Labas rytas, Norvegija. Labas rytas, Liepos 21. Tai vakar buvo labiausiai nelaukiama diena metuose, kurios aš niekad nelaukiu. Niekad per ją nebūnu laimingas. Tai vakar buvo mano gimtadienis. Todėl pagrindę visus ignoravau ir tiesiog myniau dviratį. Tai bet vis tiek ačiū visiems tie, kurie pasveikino. Bet šiandien Liepos 21 ir šiandien, tiesą sakant, diena prasidėjo gerai, nes už manęs tas namukas esantis, čia gyvena vieno vyro tėvai. Šiandien ryte jis ateina, sako, sveikas, gal noriu vandens ar arbatos, kavos. Nusakau, kavos būtų visai fainai. Sakau, jūs antrasis Norvegas, kuris man pasiūlyte kavos. Gėriu kavos, pavalgiu pusryčius ir po to dar leido nusimaudyti duše. O dabar pakuojasi daiktus. Aš nemėgstu savo gimtadienio, dėl to man nepatinka senti. Ir tie visi pasakymai, oi, tu dar jaunas, dar viskas prieš aky. Iš dalies aš visiškai nesuprantu, nes iš kur tu žinai, kas tavęs gali laukti rytoj, po metų arba už 10 minučių. Nežinai, tai jau mane gali va mašiną nutrenkti. Ir kas tas jūsų tada reikš pasakymas, dar viskas prieš aky. Aš noriu gyventi dabar, dabar minti kalną, dabar su prakaitavęs sniegos palapiniai, limpantis per lietų, žiūrėti tolimus kalnus, nes aš nežinau, kas bus rytoj. Ir gyventi tą fantaziją, kad dar gyvenimas prieš aky. Tai žiūrėk, tuoj 35. Tuoj kem 5, tuoj pem 5, tai čia geriausia atveju. Nežinai, kas gali tau nutikti, kokios lygos užklups. Ir savo svajonių, kažkokių nukėlimas į ateitį. Tai aš manau labai rizikingas dalykas, nes tu niekad nežinai, kas bus rytoj ir ar galėsi tą svajoną įgyvendinti. Aš nenoriu sėdėti su kaklaraiščiu ofise. Ir žiūrėt, kaip mano gyvenimas praeina. Aš noriu kažką daryt, kažkur būt, kažkur judėt, pamatyt pasaulį, nes turim tik vieną gyvenimą. Visi mes tik vieną jį ir te turim. Ir aš jį noriu visą laiką maksimaliai išnaudoti ir per kiekvieną gimtadienį. Man visą laiką atrodo, kad galėjau padaryti dar daugiau nuveikt, daugiau pamatyt, daugiau nuvažiuot. Ir atrodo, kiekvienais metais įspaudžiu save, kad padaryti viską, nes nežinai, koks bus rytojus. Bet dažniausiai taip šneka, kaip aš dabar šneku, žmonės pakliuvė tikrai rimtas situacijas gyvenime ir buvo beveik prie mirties. Aš tokios situacijos dar neturėjau gyvenime, tikiuosi ir neturėsiu, bet suvokiu tą gyvenimo reikšmę ir kad jį reikia vertinti ir išnaudoti. Nes jeigu ne aš, tai kas? Ir jeigu ne šiandien, tai kada? Važiavau prie įdomaus monumento. Tai vienas iš 6 monumentų skirtas Narvik karui, kuris vyko per antrąjį pasaulinį karą. Kaip čia rašo, 1940 metais. Tai norvegai, lenkai, prancūzai bei anglai bandė išstumti nacių čianais įtvirtintas pozicijas ir jiems tai pavyko 1940 metais. Ir tai yra kaip vienas iš simbolių už stiprybę ir bendrą darbystę.
kiek žiūrėjau, tai Lofotenuose šiaip bus nemažai tuneliukų, bet jie visi leidžiami dviratininkams, kaip ir šitas. Bet sakė prancūzas Viljamas, su jo kartu susirašau, jisai dabar jau žemiau Lofotenų, pasinaudojęs keltu, tęsė savo kelionę link pietų. Tai sakė, nemažai yra tuneliukų po vandenynų. Tai pradžio labai daug leidėsi, ne tai kad daug, bet labai stačiai. Ir po to labai stačiai kyli, tai sako, pavargstu. Ir sakė Viljamas, dabar jam viskas gerai su kelieniu, nes prieš tai turėjo problemų. Ir sakė, pilnų pajėgumų mina. Bet pietuose, man atrodo, bus du tuneliukai, gal daugiau, kur turėsiu pro juos važiuoti. Ir jie bus neleidžiami dviratininkams. Na, vien dėl to, kad apvažiavimai yra labai ilgi. Ir tiesiog teks porą kartų, manau, pasinaudoti tais nelegaliais tuneliukais. Ir jie, man atrodo, ilgi. Bet čia dar negreitai, negreitai. Kol kas, kiek žiūrėjau, tai turbūt artimiausia porą savaičių nereikės naudotis nelegaliais tuneliais. Man pačiam nesmagu, bet nu, kartais tenka, nes kai pasižiūri, kad apvažiavimas truks 2 dienas, tai kažkaip nekyla kojos. Atlėkiau kažkokį čia mažą miestelį, bet kadangi šiandien sekmadienis, tai beveik nieks nedirba. Quick lunch suvalgysiu vieną. Ir panašu, kad šiandien kaip ir parduotuvės nerasiu, po to važiuosiu tą kryptim. Tai vadinasi, tik tai sito galėsiu kažką nusipirkti, tai ką aš dar turiu, reik pasiskaičiuoti. Turiu biškį batono, turiu 1 tuną, dešros, sūrio, agurko. Ir aš tu siesto. Tai ką, vakarieniai bus tunelis turbūt. Jau vėl krapnoja. Šiandien įdomi dienelė. Tai pakrapnoja, tai vėl. Pakrapnoja, tai vėl. Tokie debesėliai su saulutė. Po Bolto į Lofotenus. Nu, nejudu aš kaip Boltas, bet Lofoteno jau tikrai arti. Na, bent jų pradžia. O kol pasieksiu tą O, bet rašoma A miestelį, Lofoteno kaip ir pabaiga, tai manau kokios 4-5 dienelės. Na ir štai, pagaliau atvykau po tiltu, tiesą sakant. Ir miegosiu štai čia, sanėtma vietelė. Nuo to tilto tas triukšmas nėra toksai baisinis. Miegosi ir prie didesnio. Ten žmogelį žvejojo. Ir čia stovi vienas kemperis suomių. Ir mano dviratukas štai ten. Galvoju pasidaryti, kas tenais gero yra. Bet žiūriu. Čia nes dar vienas dviratininkas. Bet aš paklausiu, ar atsiprašau, ar miegate. Bet jokių žinių neišgirdau. Tai arba bijo išlysti, arba tikrai miego. Nors dar tik tais 10 vakarų. Nu, bet kokią atveju stumiuosi savo dviratuką tenais. Tai žodžiu, tokia situacija. Iš palapinės išlindo. Jei neklystų vardas Larsas. Jisai iš Šveicaras ir pusę metų keliauja dviračiu. Bet apie jį truputį vėliau. Ir sako, čia yra kempingas. Aš sakau, jo, žinau, kad yra. Sako, tai ten gali duš pasinaudoti. O sako, kainuoja? Sako, nekreip dėmesį, čia sako, niekas nežiūri. Nes šiaip nėra tokios paslaugos, kaip už kurią galėtum susimokėti tik už dušą. Čia tiesiog dušas tik tiems, kurie turi namukus. Tai atlikiau, pasiėmiau tašį. Visus su savo rūbus. Tai nusimaudysiu. Būsiu švarus. Čia nais 50 metrų, 100 metrų ir mano palapinė. Taip kad all good, šis aiškiai patarimai veikia. Dabar tikrai nieks neįeis.
Gerai, jau pasimokau už praeito karto, kad kai maudžiausi tada duše, man krito kamera ir žodžiu, sulinko objektyvas, tai dabar išjungiu kamerą ir šoku į dušą. Nice and clean. Viskas, dušu pasinaudota. Aš kvepinti švarus, eina savo taip smagu. Ir čia va mano tiltas. Visai šalia. Tai va, o aš visų šveicarų prašnekėjom gal jau kokį pusvalandį ir jisai nuėjo mėgoti ir rytoj sutarėm ryte išgerti kavutės. Tai jisai jau keliauja pusę metų. Sakė, kad šveicarijoje dirba inžinierium ir sako, nusprendžiau pasimti atostogas ir pakeliauti, nes senai planavau kažkokią ilgą kelionę. Tai jis realiai apkeliavo pusę dalinai Europos ir po to Skandinaviją ir sako, žmonės per mažai keliauja ir per mažai daro to, ko nori, o tiesiog daugiau daro tą, ką reikia. Per daug žmonės dirba. Sakau, čia tokios net blogos atostogėlės vasėmė. Na jo, sako. Tai jisai dar keliaus 3 mėnesius. Ir pabaig savo kelionę, tai jam čia finale gausis apie 9 mėnesį kelionę. Tokia solidi, sakyčiau. Nu ir viskas. Manau, šiandien šveicaras buvo labai tema, jo pokalbis ir jo susitikimas. Ir tiesiog judėkit, pažinkit ir nesustokit. Nes jei ne tu, tai kas? Jei ne dabar, tai kada?